žiemos šaltą šeštadienio vakarą mes sveikiname su jumis iš karštos ir karščių pulsuojančios Utenos arenos arba kitaip Utenos daugiafunkcijos sporto centro. Jo kamuolį savo komandai. Utenos pirmoje ataka tęsiasi, Smitas suranda Skučą ir čia Skučiai ir Skučo. Spaudžia kiekvieną neduoda lengvai kvėpuoti, tie pasirinkimai visiškai kiti. Trei Žonas Tarmanas. Jis žino, kas yra pikti serbiški treneriai, tai manau, kad jis tikrai puikiai čia tinka ir prisitaiko. Trei Aimiai pelno taškus proti. Praneša dvigova su Mekubulu, daug klaidinančių judesių ir Ivanas Pranešas. Trei taškų. Ir bent jau tuo atžvilgiu komanda kiek stabilizuoja įvykius aikštėje. Arnas Beručka. Čia sakinamaisiais Vilniaus Wolves. Trei Aimiai per Eigirdo Žukausko rankas. Trei Aimiai. Ir prie teisėjavimo, ir prie varžovų. Aivį ir Kariniauską, dvigubą Aivį pašokdino. Kariniauską provokuoja pražangą ir pelno dar. Marius Valinskis suranda Beniušį, Beniušis net neieškojo. 10 sekundžių organizuoti žaidimui. Lekovų gauna kamulį iš viršaus. Žemaitis palei galinė linija, geras jo perdavimas, gražiai sujuda kamulys. Tarmanas pataiko iš toli. Tam tokiam kampui ir... Kaip Smitas suranda Ivaną Pranešą. Jie yra už tavo nugaros, tai jie ir patys tada taip nenori lengvai visko duoti. Žygimanto Skučo mažinti savo atsilikimą ir kiek pakeisti rungtynių eigą, bet dar kartą klysta Vilniaus Wolves. Skučiai Smitas greitame polime iš pokrepčio ir... Tai čia ir yra pagrindinis jų kozeris. Darmanas Žemaičių iš dešinio aikštės kampo, Kristupas Žemaitis pataiko iš to. Matysim, Utena dviejose atakose pailiui metė paskutinėmis. Atakai skirto laiko sekundėmis ir tą darė neteisingai. Wolves. Bet jie pataiko tos baudų metimus, dar jeigu baudų metimai nesukristų. Puikiai dabar Skučiai Smitas lyg išgirdęs savo. Smito 2-2 su Beniušiu, geras perdavimas ir Beniušis tą perdavimą. Jie atlaikė varžovų spaudimą, Skučiai Smitas iš toli labai sudėtingas ir dviejų taškų vertėsio nuotolio. Dar sėki metą netaikliai, Juškevičius greitame polime suklaidina Evaldą Šaulį ir pelno taškus 58% taiklumas. Tolimas metimas ir pasižymi trimis taškais Vitalijus. Skučiai Smitas. Į kampą Evaldui Šauliui, dar kartą Šaulys ir pataikęs pirmąjį dabar. Mes laimėjom, traukė visą gerklę. Uniclub kasino Juventus sirgaliai čia Utenoje šį vakarą šventė.